pokalbis. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje atviras pokalbis, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Artėja atostogos, kaip vyrai ir moteris supranta poilsį, kas kelia įtampą atostogų metu, kaip pailsėti, jei turi ne tik partnerį, bet ir vaikų, kaip išvengti atostogų košmaro, ką daryti moterims, kad vyrai nenorėtų greičiau grįžti į darbą, ką daryti vyrams, kad moterys jaustųsi mylimos ir svarbios, ir na, kaip apskritai atostogauti geriau kartu ar atskirai. Apie tai šiandien mes ir pasišnekėsime, vyrų ir moterų atostogų ypatumai, kokie jie mūsų laidos tema. Ir šiandien, kaip visada, penktadienį psichologė Ramunė Murauskienė ir lektorius Vaidas Arvasevičius. Sveiki. Labas rytas. Labas rytas. Tai kągi, iš tikrųjų atostogos artėja ir argi jos taip gali kelti rūpesčių žmonėm? Smagus laikas, atostogos, vyrai, moterys. Pasirodo, kad, aš nežinau, čia turbūt ir prieš laidą mes šiek tiek užsiminėm, kad jeigu nori išsiskirti, tai atostogaukite kartu. Kiek čia tos tiesos yra tame? Gal nebūtinai tai yra tiesa, bet verta žinoti paprastą tokį dalyką. Mes paprastą dieną, kasdienybėje, jeigu dirba du žmonės, net jeigu ir vaikų neturi, ar ne, partneriai du, dirba, jie susitinka labai ribotą laiką. O atostogos tai yra tas laikas, kai nuo ryto iki vakaro kartu ir tada atsiranda trintis. Pavyzdžiui, ten vyras, moteris dirbo, o vyrui, pavyzdžiui, ten laisvadienis, pamaininis darbas. Jisai atsikelia ir realiai daro, ką nori. Vaikšta ten su kokiais nuo šortais, nuo smūgusiais, slampinėja, ten atsisėda prie kompo, gal ten pažaidžia. O jau kai moteris yra namuose, tada moteris mato tą vaizdą ir sako, tai kas čia darai? Tai nam tada reikia kažką įdėti. Nu, tarsi įdarbina tą žmogų, lygiai taip pat ir moteris. Viena namuose daro, ką nori. O kai vyras yra, tai žiūrėjo, o tai kada mes valgysim, o tai kada ten pusryčiai. Ir truputėlį atsiranda trintis, nes po vieną yra labai lengva, o dviese prabūti ilgesnį laiką yra... Na, iššūkis. Nebūtinai, kad sunku, tiesiog iššūkis. Ir jeigu du žmonės nėra išlaikę egzaminų, kaip vienas kitą palikti ramybėje, kaip suteikti vienas kitam laisvės ir kad nebūtina prisirišti, dabar einam kartu būtinai į pliažą, aš gulėsiu ir tu guliek, tai tada, nu, faina, būna linksma. Būna linksma, bet vis tiek kažkokios trintis egzistuoja ir tai kokie vis dėlto akcentai turėtų būti, Vaidai, kalbant apie atostogas? Na, šeimoje gyvenant ilgai susiformuoja tam tikri bendravimo modeliai. Jie per atostogas niekur neprapuola, o kaip tik pražįsta naujom spalvom, visom kitaip sakant spalvom. Tai va tie bendravimo modeliai. Na, jie galėtų kalbėti apie ką? Apie tai, kaip žmonės bendrauja, kai jie susitinka. Nu, kai jie dirba, taip, jie susitinka nedažnai, bet ar jie turi ritualų bendrų, ar jie šnekasi, ar jie kartu vakarieniauja, kaip jie bendrauja, kaip jie pasilgsta vieni kitų šeimoje. Tai čia ir vyrai, žmona turbūt paliesti turėtų ir vaikus bendrai, kaip gyvena šeima. Ir per atostogas visa tai tiesiog persikelia į kitą lygį, į kitą lygmenį, kitą levelį. Todėl planuojant atostogas, tiek vyrai, tiek moteris, aš taip įsivaizduoju, turėtų na, blaivų tą vaizdą matyti, o kas bus per atostogas, nes per atostogas nebus nieko kitaip. Nu, bus kitaip, kodėl nebus, bus smagiau. Bus kitaip, galbūt nebus buities tokios labai, arba bus kita buitis, kuri nebus tiek įpareigojanti. Namuose visą laiką tai žmonės ieško darbo kokio nors ten, jeigu atostogautų abu namuose, tai tikrai ko gero susipiktų, nes visą laiką kas nors ką nors užgrauštų dėl nepadarytų darbų, ten nesutvarkytų kokių nors sienų, nenudažytų dar kažko. Na, kai tu išvažiuoji kur nors atostogauti, tai iš principo pati aplinka diktuoja jau tam tikrus nuotykius ir kitokį laisvalaikį gal nėra kada vienas kitą graužti iš to. Taip, sutinku šitoje vietoje. Yra tik tai kitas dar toksai reiškinys, kai mes išvažiuojam atostogauti, mes norim atsiplėšti jau 100%. Tai reiškia, kad tiek vyras, tiek moteris... Kad visai nebūtų net kvapo būties, ar ne? Geriu, kiek noriu, niekas nepriekaištauja, valgau, kiek noriu. Juk atostogos. Iš tikrųjų, tai proto atostogos netgi. Galbūt ir taip. Tiesiog tiek vyras, tiek moteris nori pailsėti. Taip? Ir kadangi tos atostogos ten savaitė, dvi ar keturios savaitės, kiek ten bebūtų,
Bet mes suprantam, jog tai yra trumpas laiko tarpas ir mums reikia nu, visus metus kažkaip tai atgaivinti. Mes dirbom sunkiai metus, gal 3, gal 5 metus be atostogų ir mums reikia dabar per tą savaitę atgaivinti save, kūną, sielą, protą. Ir kiekvienas iš mūsų, tiek vyras, tiek moteris, turim savo idėją, kaip tai padaryti. O čia ir sunkiausias momentas. Idėjas, kokias idėjas turi? Taip, moteris sako, gal į pležą, gal į muziejų, gal aplankykim šitą miestą, pažiūrėkim užsienyje, jeigu. O vyras sako, galbūt aš norėčiau dabar tiesiog įsidrėbęs šitame viešbutėje pažiūrėti ten kokį nors filmą, tarkim. Taip. Ir čia va tie išsiskirimai, kaip Ramunė ir paminėjo, jie atsiranda tokie ir vienintelė išeitis turbūt, tai suteikti vienas kitam šiek tiek erdvės, kad mes vienas kitam nepriklausom. Netgi per atostogas mes neturėtume turbūt atrasti naujų pareigų, naujų įsipareigojimų, naujų įžadų kažkokių tai duoti, vien dėl to, kad tai yra būktai atostogos ir mes dabar esam kartu ir turim daryti viską kartu, čia turbūt, na, ir slypi ta klasta. Bet kiek akivaizdžiai skiriasi vyrų ir moterų atostogų suvokimas? Ir yra, vat, na, čia turbūt jau vieta atostogos yra ta vieta, kur na, apskritai iš principo požiūris į laiko praleidimą, nes tai yra totalus laisvalaikis. Į laisvalaikį absoliučiai skirtingas, ar ne, Ramūnė? Aš negalėčiau pasakyti, kad tai yra kažkaip lyties nulemti skirtumai. Visgi labiau individualiai, nepriklausomai nuo lyties, yra žmonių, kurie atostogauja, kad ir vietą pakeitė ir toliau ten kiekvieną kartą darosi valgyti ir vyras ten galėtų pasiskaičiuoti pinigus taip, va čia yra taip pigiau, niekur mes čia neįsim valgyti. Ir tada moteris gali šėlioti, nes ką jos kiekvieną dieną tą daro ir dar per atostogas daryti. Tai iš tiesų, kiekvienas turėtų pagalvoti, kaip norėtų pailsėti ir prie realių galimybių tą savo svajones įgyvendinti. Ir tikrai yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, nemoka būti kartu ilgesnį laiką, tai nevertėtų, aš nerekomenduočiau rizikuoti per atostogas, nes tai gali tiesiog pavirsti į košmarą. Jau geriau elgtis per atostogas įprastai ir tada tikrai psichika prie tam tikrų įprastų aplinkybių ir sąlygų pailsės, negu kad o imkim ir padarykim, ko niekada nedarėm. Bet vėlgi čia labai nuo žmonių priklauso. O tas būti negali kartu apskritai ten, ar kokiame lygyje negali būti. Tai, nu, nežinau, imkime bet kokį atostogų variantą. Tai yra kelionė, turbūt įsivaizduojam vis tiek, dažniausiai atveju tai turbūt kelionė į kažkur, į pajūrį, sakykime, ar ne? Tai taigi niekas neverčia būti keurą parą kartu tenai. Ar taip jau neįmanoma? Jeigu, ką apskritai reikėtų apgalvoti prieš važiuojant į atostogas, kas gali įvykti? Na, įsivaizduojam, kad šeima išvažiavo ir jie turės vienai par kitaip būti įkalinti pajūryje kokiam tai viešbūti. Tai vat kaip galima padaryti, kad nebūtų tos trinties visą parą? Apie ką reikėtų pasvarstyti pradžiai? Ar reikia aptarti scenarijų atostogų, pavyzdžiui, tokį, kad, nu, vat aš ten vyras įsivaizduoju, aš gersiu alą dažnai ir dideliais kiekiais. Žmona turėtų kaip nors vat, reaguoti į tokį paaiškimą, ar ne? Aš manyčiau, kad labai daug kas nuo žmonių priklauso. Visgi esminius dalykus vertėtų na, apsitarti. Gal labiau gal tuos dalykus, kurių aš nenoriu, kad būtų per atostogas. Ir tiesiog spontaniškai nu, vieniem gerai, reikia... sureaguokite į mano norą gerti alų, reiškia, dažnai ir dideliais kiekiais. Nes, nu, aš taip įsivaizduoju atostogas, nu, kada dar galiu taip vat atsibūdęs iš karto? Tai nėra poliso forma. Nu, pačiai. Ne, aš modeliuoju situaciją tam tikrą konfliktinę, kuri galėtų būti iš principo, ar nu, ne? Tai aš sakyčiau, vat, pavyzdžiui, nu, Rygardai, brangusis, tu tiek daug dirbi. Taip. Aš nemanau, kad per atostogas reikia taip nualinti organizmą, alkoholiu. Aš noriu, kad tu pailsėtum. Tavo reikalas. Nu, aš noriu, kad tu būtum sveikas. Nagi, bus taip, kaip bus, gerai. Bet, žiūrėkit, aš iš tiesų galvoju, kad neverta va taip pava susėsti, nes iškart konfliktas ir galim net niekur neišvažiuoti. Ar ne? Ne, aš nesutinku, kad tu ten gertum, ne? Koks tavo reikalas. Bet tiesiog galvoju, kad... Nu, aš manyčiau, kad Ramūnė degintis visą dieną pležė irgi yra nesveika. Teisingai, nes aš ir nesideginu visą dieną pležė. Bet iš esmės, suprantat, ne, kaip čia pasakyt, veiklos, kažkokios tai reikia veiklos, nes kai tik tais atsisėdam, tai nu ką veikt, ką veikt, ką veikt, bet klausykit, man atrodo, įstatymas yra priimtas, kad pajūry negalima tose palapinėse bus įsigyti alkoholio, tai
kur brangusis gelbstis. Ne, nu, mes nebūtinai važiuokime į lietuvišką pajūrį, be jo yra dar vietų. Aš suprantu, aš galvoju, kad vieni žmonės labai mėgsta kažką suplanuoti, kiti spontaniškai. Jeigu, pavyzdžiui, šeimos vyras būna namuose nedažnai, o šeima turi vaikų, tai atostogos su vaikais savaitę laiko kažkur uždaroja erdvėj, tikrai gali pavirsti į košmarą. Reikėtų labiau numatyti tokius dalykus, kur mes būsim. Nes jeigu yra, pavyzdžiui, keli vaikai, tai tu negali į standartinį viešbučio kambarį ateiti, kur tai yra tik tais lova, pristatoma lova ir viskas. Nes vaikam reikia erdvės, jiems reikia lakstyti. Todėl turi apmastyti ar apartamentai. Ar didesnis. Žinot, neseniai buvom su šeima Druskininkuose ilsėjomės ir viena jauni žmonės prie stalo sėdėjo ir zyzė vaikai, ten nevalgė, mama ten, ko čia rėkė, ten purto. Ir po to prieina prie jų draugai jų kažkokie tai ir ta moteris sako, aš nesuprantu, jūs ką, o pas tos draugus trys vaikai. Sako, jūs ką, visą laiką su visais vaikais važinėjate. Nu ir mes tai buvom su savo visais vaikais, to privačiu darželiu, kaip aš vadinu. Ir iš tiesų viskas priklauso nuo nusiteikimo. Jeigu žmogus suaugęs nusiteikia, čia yra 2-3 metų vaikai, pavyzdžiui, ir aš nusiteikusi viešbutį per pusryčius valgyti su piliu ir šakute, nes tai yra ir elegantiška, ir man patinka, ar ne. Ir jeigu aš įsivaizduoju, kad taip turi būti, tai aš galiu numirti nuo to streso, nes trimetis sėdi ir jisai net pažįsta viešbutį maisto ir iš vis gali nieko nevalgyti, jau man nervas ima, kad jisai nevalgo, nes bračiai kaina viskas įskaičiuota, kur man jį po to reikės maitinti. O kitas mažiliukas, ten koksai 2 metais nepilnai, sėdi jau vežimi ir nepatenkintas ir nori ropštis. Ir man realiai reikia tarnauti vaikui. Nesupiliu ir šakutę valgyti gardžias kažkas salotas, o tarnauti vaikui. Todėl reikia labai suprasti realiai. Jeigu tai yra 2 maži vaikai, vadinasi, gal mes važiuojam ten ir būnam tiek, jeigu yra galimybė palikti vaikus, kuriam laikui tada vyras su žmona dar ten prailgintam savaitgaliui vėl išvažiuoja kažkur, tai iš kitos pusės nebūtina, viskas veriamės ir į finansus, nebūtina būtinai kažkur išvažiuoti, tiesiog per atostogas kiek yra šeimos narių, tai tiek yra tų unikalių ryšių. Labai svarbu, kad per atostogas va tas ryšys atsirastų. Tėtis su vienu vaiku, tėtis su kitu vaiku, kažkaip kartu, tada tėtis su savo žmona, be vaikų. Labai svarbu pasižiūrėti, kokia yra reali situacija. Nes labai dažnai žmonės nuvažiuoja su vaikais kur nors ir galvoja, mes pailsėsim. Pirmam 7 metį, jeigu yra vaikai, tai praktiškai tėvai nesilsi. Jie pasitarnauja savo vaikams, žiūri, kur jie eina, kad jie nenugriūtų, kad jie nepaslystų, kad jie būtų pavalgę, čia žiūrė kremų patepti, čia dar kažkas tai cypė, kitas jau nuėjo, jį reikia gražinti. Todėl tikrai tėvai nuvargsta. Ir jeigu yra galimybė imti kokį nors žmogų dar su savim kartu, kad ir į tą patį Lietuvos pajūrį, ar faina močiutė, kuri nekelia streso tiem patiem tėvam, ar kažkokį pagalbininką, ar auklę galbūt kuriam laikui, tai yra labai labai normalu. Nes tikrai jaunos šeimos, net ir aš stebiu Lietuvos pajūrį, man labiausiai patinka vyrai. Jie, nu tikrai, jie tokie, nu, jūs sveiki, suprantat, vat mes moteris, mažiau sveikos, o jūs esat sveiki. Mane labiausiai pakerėjo scena, kurią aš mačiau. Mama matosi persitempus, man atrodo, mes praeitais metais apie tai kažkaip tai kalbėjom, dabar aš prisimenu, persitempusi, ten tie 3 vaikai laksto, tokie pametinukai, nesuprasi, bet tokie kaip ir savarankiškai, bet vis tiek laksto. Ir vyras, akivaizdžiai matosi iš išvaizdos, kad tai yra tų vaikų tėtis. Sveikas. Sveikas, vis toks, fainas. Vienoj rankoj šaltibarščių bliuduks, kitoj rankoj lėkštutė susilkia ir bulbom, ir jisai prie kito staliuko atsisėda ir valgo. Visiškai, va vienas. Ir aš sėdžiu, o mama nesuprant, tu kurimi stiklainį, tu kurimi ten, o Jėzus, kas čia per kompotas, kas čia. Suprantat? Jo, Ramūnės, pirmą kartą girdžiu, kad Ramūnė teigiamai pasisako apie vyrus, geroji čia nesibaigs šitą laidą pertrauką. Atviras pokalbis.
Tęsime atvirą pokalbį, vyrų ir moterų atostogų ypatumai, apie tai šiandien šnekamės. Psichologė Ramunė Murauskinė, lektorius Vaidas Arvasevičius. Mes čia bandome aiškintis, kaip teisingai suplanuoti atostogas, kad paskui nereikėtų gailėtis, jog blogai praleido atostogą šeima, nes vien dėl to, kad nenumatė, jog bus tam tikra trintis atostogų metu, o reikėtų numatyti. Pasirodo, vyrai ir moteris skirtingai įsivaizduoja savo pareigas atostogų metu. Na, bent jau taip atrodo. O vyrai, na, iš tikrųjų, mes čia pradėjom tokį pamąstymų vakarėlį apie tai, ką reikėtų pradėti planuoti. Tai iš tikrųjų, galvoti su vaikais, be vaikų važiuoti, pasiimti, ką nors gal auklį, atostogas, tada ten sumokėsi daugiau už visą malonumą, bet gal nereikės tiek buitimų užsikrauti. Gal reikia vienas kitam nepriekaištauti tiek, kad kažkas nori alaus išgerti, kad kažkas nori pliže pasivolioti. Ar būtinai jau reikia planuoti abiems ekskursijas visokias, jeigu išvažiavai ten į Turkiją, kitą šalį. Gal ten kokiam vyrui visai neįdomu tos viduramžių pilis, Osmanų imperijos, taip toliau. Ką dabar daryti? Vaidai. Na, vadovėliškai galima būtų patarti, susėsti ir pasikalbėti, ir aptarti, reiškia, lūkesčius. Tik tai manau, kad labai mažuma tai daro, apskritai kalbasi, tarėsi tokiam susirinkime posėdyje šeimos. Na, vis tik tai nesigalba žmonės, nežinau, kodėl tas reiškinys toksai paplitęs yra, bet linkia kažkaip tai, na, palikti savieigai. Aš sakyčiau, kad poilsis kaip toks atostogos, tai nėra vieną kartą per metus, mes ilsimės kiekvieną dieną, mes turime mokėti ilsėtis kiekvieną dieną, mes turime atsigauti, mokėti kiekvieną dieną po kiekvienos dienos mūsų sunkumų, darbų ir įspūdžių, o ne koncentruoti visą dėmesį tik tai į tą vieną momentą metuose ar kartą per tris metus patostogavus, tikėtis, kad mes jau būsim atsigavę palsėję, na, manau, kad tai yra pavojingas mąstymo būdas. Kita vertus, klausimas, o kaip vyras nori palsėti? Na, aš iš vyriškosios pusės dabar pasakysiu. Jisgi nori palsėti ir nuo žmonos, ir nuo vaikų. Tai yra nuo pareigų, nuo tos atsakomybės, kurias jaučia kasdien. Tai irgi yra jo polisis. Galbūt, gal ir žmona taip pat nori nuo jo palsėti? Taip, tikėtina. Tiesiog tai... išvažiavus su vaikais, na, moteris, pavyzdžiui, vargu, ar jinai, na, nori atsitraukti nuo vaikų. Vyrai, aš iš vyriškosios pusės sakau, vyrai, jie linkia yra atsitraukti nuo žmonos, nuo vaikų, nuo pareigų jiems. Kitaip sakant, esu su jais, bet dėl jų daryti kažko, tai dabar man jie atostogos. Kodėl aš dabar turiu ten, nu, juos vaikytis, rūpintis jais? Aš norėčiau, kad jie kažkaip savaime. Kad jie darytų dėl manęs viską geriausia būtų. Na, galbūt, bet niekas kitas taip negalvoja. Stovėtų su vėduoklė, bet niekas kitas taip negalvoja. Aš sakyčiau, kad priklauso labai nuo vyro. Kaip vyras, jisai žiūri į šeimą, iš esmės, jeigu jisai yra arti šeimos, jeigu jisai daug bendrauja su vaikais, mėgsta su jais bendrauti, jisai palaiko ryšį šeimoje, tiek su žmona, tiek su vaikais bendrauja, turi bendrų ritualų, turi bendros veiklos kažkokios, tai ir turi tą emocinį ryšį stiprų. Išvažiavus atostogauti, vyras jis nesišalina nuo vaikų, jis ima vieną, ima kitą, jis irgi sužiūri juos, irgi padrausmina ir prie to paties pietų stalo, sakykime, jisai nepanikuoja. Taip, jisai kartu su žmona dalyvauja savo vaikų gyvenime ir padeda jiems atostogauti. Ir mane teisingai labai pastebėjo, aš pritariu. Atostogos su vaikais, tai grina tarnystė vaikam. Aš esu su mažais vaikais, kai dar jie buvo visai mažuliai ir į kalnus važiavęs. Vienas dalykas, jie nieko neprisimena labai ypatingai, nebent ypatingus kažkokius tai, nu, ryškius įvykius. Bet kalba eina apie emocinį ryšį, apie buvimą kartu, ir jeigu atostogos gadina emocinį ryšį, tai gal nereikia tada tų atostogų. Nes įspūdžiams vaikai Budapešto neprisimins. Kitaip sakant, šito vietoj reikia paryškinti akcentus, kuriuos jūs kalbate. O akcentas yra, aš taip įsivaizduoju iš jūsų viso šnekėjimo, kad pasiimti vaikus į atostogas nėra joks privalomas dalykas, ar ne, kad tai privalomas, yra, na, ne. Kad tai, nes, na, žmonės įsivaizduoja, kaip sąžinės graužai, tai gali pradėti įsivaizduoti, kad mes čia maždaug su tavimi, su vyru išvažiuojame atostogauti, o vaikus paliekame kažkur ir dabar mūsų užgrauž sąžinė, kaip mes taip galėjom ir taip toliau. Tai turbūt mūsų paveikslas susikurtas. Jo, tai šitoj vietoj jūs kaip žmonės, kaip psichologai, kaip patarimų ekspertai ir davėjai, jūs turėtumėt paryškinti šitą vietą, kad jūs negraužkit savęs, jeigu nepasiemat vaikų, nes vaikams tai ne per daugiausia svarbu. Žinot, nu, aš tai pasakyčiau,
Kontekstas labai svarbu. Kontekstas ilgalaikis. Ne, nu, tai jūs kontekstas kontekstais, bet suprantat, dabar žmonės galbūt dirba, nežinos, ką daryti. Tai, tai va, tai aš, nu, oi, 10 duokit eurų patarimas, 10 eurų. O ne čia su kontekstu. Nu ką, tai šeimos skirtingos, tai įsivaizduokit. Jeigu tėvai labai daug dirba ir vaikai nuolat yra, arba vieni, jeigu ten vyresni ir mažesni yra šeimoj, arba ten su kokiom auklėm, arba su močiutėm, ir dar tėvai perka kelialapį vieni be vaikų atostogauti ten 10 dienų, tai galbūt nėra, na, labai faina, labai smagu. Mažiem vaikam tikrai nereikia jokių kelionių, kur kažkoks tai įspūdis, nežinia, oi, kalnus ten pamatys. Nu, nebent Disneylandas. Bet ir taip, pirmam 7 metį po to jie nieko neprisimins. Tai kodėl yra sakoma, kad kai yra maži vaikai, pirmam 7 metį praktiškai galima visą laiką važiuoti į tą pačią vietą. Į tą pačią vietą. Todėl saugia turi pažiūrėti, kur yra komfortas. Jeigu mes važiuosim ir sakysim, oh, ten vandens parkas, ten visokios pirtis, nu tai kur tu nukiši ten tos savo vaikus, kaip tu eisi pirtis, kur vaikai norės eiti. Ir tu lėsi išdripti ten prie kokio baseiniuko, ne va, jūrinio ir žiūrėt, kaip ten vaikas taškosi. Todėl reikia labai gerai vertinti, ką mes darom. Jeigu mes metų eigoje savaitgalius kokybiškai leidžiame su vaikais, tikrai vaikai, na, nestokojo to tėčio ir mamos, tai prašau, mėlieji, važiuokim, pasibūkim dviese su partneriu kažkur. Tai, tai nėra jokia tragedija. Tragedija yra didesnė išleisti krūvą pinigų ir tada prievartauti vaikus 100% pateisinti tuos išleistis pinigus. Ką dažnai daro tėvai? Eik ten būtinai, nes all inclusive, ar ne? Eik ten, valgyk būtinai. Tai, nu, ne su vaikais čia, ne su mažais vaikais tikrai. Bet jau vyresni, kai yra vaikai, tada mes galim šiek tiek atsipalaiduoti. Pagalų galais jau gali vyresnis vaikas 8, ten 10 metų, 13, 14, tuo labiau likti, kad ir, pavyzdžiui, viešbučio kambarį arba kažkur išnuomotam ten kambarį arba namelį. Ir jau mamytė su tėveliu gali išeiti ten į pasimatymą. Jau tas vyresnis gali pasilikti su mažesniu valandai, dviem, trim, nu, kažkaip labai, labai paprastai galima į tai pasižiūrėti. Ir netgi jeigu yra žmonės labai labai pavargę, nerekomenduojama neilgų kelionių automobiliu, ten neturim galimybės nuskristi, todėl į Europą važiuojam automobiliu. Nes tu gali išprotėti toj kelionėj su kokiais 3 vaikais, kurie ten, pažiūrėjus, spardosi. Čia mes galim sėdėti ir taip, pažiūrėkit, rankas, kojas, suka, jau judam. O vaikam ilgai sėdėti, tai yra kančia. Ar vyro psichika atlaikys, tėt sisiot. Po to po 15 minučių, tėt ir aš noriu sisiot. O ten greitkelis ir dar kokie 25 km ir dar nenori, kur čia miškelio laukiu, ten mokamas euros toletas, palauk, kur čia dėl tavo sisiojimo aš euro mokėsiu. Reikia žinoti, su kuo mes turim reikalų. Pasitikrinti nervus reikia prieš tokias keliones. Trumpą pertrauką padarom, mes čia po truputėlį bandome, reiškia, pradėti nuo pilnos šeimos atostogaujančios, po truputėlį jau laidos vidurį atsikratinėjom vaikais, o galiausiai matyti atsikratinėsim ir su toktiniais. Taip, pažiūrėsim atostogauti po vieną. Gerai, padarom pertrauką, po pertraukos pratęsime. Pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį, vyrų ir moterų atostogų ypatumai. Apie tai mes šiandien šnekamės, nes ne tik tai, kad vyrai ir moteris turi šiaip ypatumus ir daug ir didelių skirtumų, bet atostogos tuos skirtumus dar gali paryškinti, bet baisiausia tai, kad per atostogas daugiausia laiko yra tiems ypatumams atsiskleisti ir kas įdomiausia, kad daugiausia laiko atsiskleidus tiems ypatumams tenka su jais taiksytis, nes praktiškai keurą parą esate kartu. Nei joks darbas, nei kiti dalykai jūsų neįskiria. Todėl viską reikia aptarti, visą scenarinį planą, kaip atostogausite iš anksto, kokie gali pavojai nutikti atostogų metu ir kokie klausimai turi būti išspręsti jau ant kranto arba dar neišvažiavusi atostogas, kad paskui nereikėtų dėl jų susipykti ir visas atostogas nesišnekėti. Apie tai diskutuojame Ramunė Murauskienė ir Vaidas Arvasevičius, psichologai, lektoriai mūsų laidoje. Vaidai, tęsiant temą šitą, na, vis tiek, jinai labai svarbi. Čia mes ir pinigų klausimą palietėm, ir lyčių skirtumus didžiulius, ir vaikų klausimą. Kas dar svarbu? Na, vyras atostogauti, važiuodamas, jis važiuoja arba atostogauti, arba dirbti. Dažniau vyrai įsivaizduoja, kad jie važiuoja vis tik tai
dirbti. Na, neįsivaizduoju, kad važiuoju atostogauti ir kaip pareiškia tam tikras pretenzijas atostogų metu, kad jisai norėjo dabar palisėti ir jis nesiruošė čia su vaikais kažką tai daryti, dabar čia jos žmonos poreikius kažkokius tai tenkinti, nes jisai ir dėl savęs nori kažko tai, tai daug labai triukšmo per atostogas. Ką reiškia dirbti? Tai reiškia, kad na, vyras šiaip jisai supranta, kad atostogų metu jis turi turėti akiratyje, matyti akiratyje tiek žmoną, tiek vaikus, kad kažkas tai jiems neatsitiktų, kad jie būtų patenkinti, jeigu jau jisai tokia idėja važiuoja atostogauti, bet tai yra darbas, tai yra netoks ir lengvas darbas nuolat saugoti savo šeimą, na, jeigu taip apibendrinant. Tai ar važiuoja vyras saugoti savo šeimą, jeigu važiuoja saugoti šeimą, jam atostogomis negresi. Jis nuolat bus įsitempęs. Na, tam tikra prasme, sveikai įsitempęs, bet atsiplaiduoti jisai negali, nes jeigu jis atsiplaiduos tenkint savo poreikius, tai žmona, vaikai, turintis savo poreikių, jau jie gali na, susikirsti su tais vyro poreikiais. Tai čia toks, na, tai čia toks sprendimo klausimas. Bet čia toks rolių pasiskirstimas iš principo. Taip, rolės niekur nedingsta. Ir tą rolę reikės vis tik tai pasirinkti. Aš siūlyčiau vyram pasirinkti gerai pradėti? Pasirinkti. Jeigu jisai ten yra, reiškia, stiprioji šalis šeimoje ir jisai taip ir jaučiasi, kad ten nuvažiavus prie padidinto pavojaus šaltinių kaip jūra, pavyzdžiui, kokia nors banguoja ir visa kita, ir nežiūrint, kad yra gelbėtojas, jis tiek ten paskui tuos vaikus jo, turi lakstyti, o žmona tuo metu jinai gaudo saulę, tai be abejo, kad jam reikės tuos vaikus ir vesti į jūrą, prižiūrėti, su jais būti, tai jokio kito apkalbėjimo, kito varianto čia būti negali, vadinasi, jis privalės dirbti ir ką? Na, dėl to aš ir sakau, pritardamas Ramunei, kad vyras su žmona galėtų ir atskirai dviesiai išvažiuoti be vaikų, tai labai sveika. Nu, tai čia aš, bet santykiai. Jeigu jau išvažiavo su vaikais. Jeigu jau su vaikais, tai teks dirbti. Sveikas tėtis, sveikas vyras, aš nesivizduoju, kaip jis galėtų tiesiog atsipūtęs miegoti, kai vaikai žaidžia pajūryje. Nu, gerai, tai bet jis vis tiek ne visą laiką praleidi vien tik prie jūros, kur yra, sakykim, tie momentai pavojaus padidinto. Nu, kokie dar gali ten būti pavojai kurortė? Taip, jūra, taip, dar kažkokie dalykai. Sakykime, tam tikrą laiko dalį jis atidirba, tam mes galime apkalbėti. Jis gali reikalauti tada iš kitos pusės, sakykime, kažkokių na, atlygio už tai, kad jis dirbo tą laiko dalį. Nežinau, koks tas atlygis galėtų būti. Tai pasirenkamas dalykas, pats žmogus pasirenka, juk šitaip, jis pats pasirinko gyventi šeimoje, pats renkasi tas roles. Tai aš turime omenyje atostogų atveju, pavyzdžiui, sakyti, gerai, aš na, prižiūrėsiu vaikus prie jūros, viskas tvarkoja, bet po pietų arba vakare tu nepilavok manęs, jeigu aš sugalvosiu kažkur išeiti, norėsiu nueiti ten ar ten dar kažką. Yra, na, tai susitarimas galimas. Tai susitarimas galimas, čia turbūt labai individualu nuo šeimos kiekvienos. Aš tai žinot, galvoju, nu ką čia tos moteriškės, nu nieko jos nepilavoja, nu pasižiūrėkit tikrai kaip Lietuvoje, eina ten apsikaršiusios, tom tašėm, tais vaikais, prižiūri visus, va kiek į akį ploti telpa savi, nesavi, nu tikrai vyrai labiau atsipūtė, aš galvoju tiesiog, galbūt net norisi ir paprašyti vyrų, netgi atkreipti dėmesį, ar ta žmona, jeigu važiuojate su vaikais, spėjo pabūti viena su savim, jeigu turi tokį poreikį, nes yra moterų, kurios dar neturi tokio poreikio, jos nežino, ką reiškia būti su savim ir galvoja, kad čia nesąmonė. O ką reiškia pabūti su savim, kaip tai atrodytų iš šalies dabar visas tas vaizdas, ką aš čia turėtume? Tai reiškia, kai lygiai taip pat kaip ir vyrui, aš kur nors esu įnykęs ir tada neturiu rūpintis nieko aplinkui. Vat ir viskas. Aš čia papildyčiau, kur aš minėjau, mes ilsimės kasdien, ar mes mokome ilsėtis kasdien, ar mes turim erdvę savo, ar mes turim užsiėmimų savo, ar mes pailsim nors kažkiek tai nuo kasdienos rūpešių, nes atostogos vien tik tai vienintelės tokios metuose, kaip tokios, jos negali kompensuoti na, visų metų. Bet vis tiek psichologiškai jūs puikiausiai suprantat, kad ten apie tai, ką jūs kalbate apie kasdienį poilsį, tai čia šiandien ne apie tai mes čia diskutuojam, nes ar moka ar nemoka, čia kitas klausimas, o atostogų žmonės laukia kaip šventės, apie jas joms jau ruošiasi, taip, nuolat, apie jas kalba ir svajoja. Reikia švęsti tą šventę, reikia ir mėgautis ir vieniem, ir kitiem, neįsitempinėti, reikia numatyti vietą, kad nebūtų įtampos per daug. Jeigu kažkur tai gaunam kambarį, ten išsinomojam tą mūsų auksiniam Lietuvos pajūry, ir jeigu yra mažas vaikas, ir jeigu tam antram aukšte koks nors kambarys, tai reikia labai aiškiai paklausti, kokie laiptai, jeigu ten kiauri, tai įsivaizduot, ką reiškia vaikas, norės vis pirmin atgal, tai reiškia, mes turėsim jį prižiūrėti. Vadinasi, mes turim gyventi pirmam aukšte. Nu, reikia daug dalykų numatyti, daug ko pasirūpinti tam, kad mes po to būtumėm labiau komforte. Jeigu nenorim kažko ten valgyti, gaminti, tada reikia vėlgi pasižiūrėti, kiek mes
mes savo tai galim leisti. Numatyti, su vaikais vyresniais galima irgi aptarti. Va čia va yra biudžetas, va visokiem ten, nežinau, šaudyt, gaudyt, važinėt su mašinytėm. Pinigų klausimas. Taip, pinigų, pavyzdžiui, klausimas. Vaikam pasakyti, nu ir vis priminti, nesiputoti kažkaip, tai oi, kiek tu čia man daug kainuoji. O kažkaip, šiandien tu jau važinėjai mašinytėm ir šaudėjai. Mm. Dar vakare nori važinėt mašinytėm, nu, pasižiūrim į dėžutę, kiek. Tai dar žiek, liko mums 5 dienos atostogauti ir liko tik tais ten, pavyzdžiui, kokių 30 eurų. Tai jau žino, kad va tik tiek bus. Kažkaip tai reikia tartis ir neįtempinėti tų pačių vaikų, nes vaikai dar neturi tokio suvokimo. Ten 10 metų, tai kas tai yra ta pinigo vertė? Nu kažkaip tai, oi, ten aš matau močiutės, ten mama, ten arba ten noriu vatos, ne močiutė, nupirk man ten cukrus vatos. O jazau, 2 eurai ten tas burbulas. Nu kam mes taip reaguojam? Visą tai aptarti prieš išvažiuojant gerai būtų iš ties ant kranto. Sau, visų pirma, sau pasakyti, atostogos man kainuos ir pinigų daugiau. Nu tai vadinasi kažkaip tai nebūtinai ten pasispausti, vat ką dar vaikai, tėvai mėgsta sakyti, čia mes dabar turim pataupyti, nes čia atostogos kainuoja, todėl dabar išsitemkim. Aš turiu tyliai tą padaryti, tyliai tą apriepti, nereikia įtempinėti vaikų, nereikia vaikams numatyti, užkrauti tokios naštos, ne va mes su jais pasidalinsim dabar kažkokiais tai savo finansais. Čia yra mūsų suaugusio atsakomybė. Ir jeigu ten žmona nori skaniausios ledų porcijos, kuri kainuoja tiek ir tiek, tai jau vyras neturi žiūrėti ir... Jau išvilgsiu, kad suprastu. Čia galėčiau nebent papildyti ir pakviesti vyrus dalyvauti finansų planavime, atostogų finansų. Vyrai įprastai, jie šalinasi to. Moteris, jinai žiūri, kur mes važiuosim, jinai pasitarė su vyru, vyras sako, gerai, kur tu norėtum, ten ir važiuosim. Iš pradžių, kur norėtum, kaip norėtum, kiek norėtum, o po to, ir kiek čia tas kainuoja, o čia tas kainuoja, palauk, pradedam taupyti atostogose jau pačiose. Bet kaip Ramūnė ir paminėjo, pasiruošim, kad mes įsileisim. Bet sužinokim, kiek įsileisim. Kai mes žinom, kiek įsileisim, su tuo susitaikom, kad nebūtų taip, kad mes išvažiuojam atostogauti, aš vyras išvažiuoju atostogauti, taip, ir kiekviena išlaida mane pradeda dirginti, erzinti, aš pradedu vizualizuoti, kiek tai apskritai kainuoja. Ir iš viso ar tos atostogos buvo verta, aš namuose geriau būčiau. Ir prasideda tokie, žinot, fantazijos, kurios kelia vėl tą pačią įtampą. Kam? Tu jau išvažiavai, jau nieko nebūtų. Ir, jau ir tada vaikam komentarai, tai jau vienas sulčių stiklinė išgėrė, dar vienos, tu žinai, kiek čia visą tai kainuoja. Išvengti priekaištų ir pretenzijų. Įmanoma, jeigu mes pasiruošim tam, sutiksim, duosim savo tą sutikimą išleisti tiek. Ir dar plius, įžada tam tikrą, aš neknysiu artimiesiams proto. Dėl to čia toks ir vaikams įžadas, labai, aš tai galvoju, kad mums labai svarbu irgi prisižadėti, kad neknysim proto vaikams. Aš, pavyzdžiui, prisimenu savo vaikystę ir labai mėgdavau prie jūros būti ten, kur yra vanduo, ten, kur yra smėliukas, akmeniukai, kriauklytės. Ir aš visą laiką turėdavau tūnoti tą moterų pležę. Kodėl? Nes mama gaudė saulę. Ir aš nudegdavau tą nugarą kažkaip tai, nes ten tada nutunodavau. Tragedija kažkokia, tai prisiminimas, va, tragiškas. Nelaiminga bet vaikystė. Aš, nebūtinai, kad nelaiminga vaikystė, bet va, iš tos jūros, kasasi nugarą naktį, va, mano esminis prisiminimas. Ir, pavyzdžiui, dabar, kai aš važiuoju su vaikais, tai tikrai, mano vyras yra šiek tiek vyresnis už mane, ir jis sako, oi, gal į kopas, vėjo mažiau, ramiau, kad aš pratėsime su vaikais kopose. Taigi jie lakstis. Aš, pavyzdžiui, įsitempinėju jūrą, oh, dieve, kur ten, vienas aktyvus, kitas ramesnis, pasodinai, tai šitas kas ir visą dieną gali toj pačioj vietoj kasti, o kitas, ne, tu gali jo nerasti po kelių akimirkų. Todėl sakau, gerai, dabar dėl labiau vaikam, ir jeigu yra galimybė, pavyzdžiui, vaikai ten užmiega, popiečio miego, laina tas vyras irgi tada, grinai, pailsėti, lai, arba moteris, trupučiuką mes turim prisiderinti, nes tikrai, sakyti, aš noriu dabar į pležą pasideginti, čia man nosytė, kad nudegtų visos pažastys, kad būtų rudos, ir tu dabar būk šalia manęs vaikui, tai yra kankinimas. Tai yra tikrai vaiko kankinimas, todėl, jeigu mes važiuojam su vaikais, tai labiau dėl vaikų. Ir tada atkreipkim dėmesį. Vaikam nereikia nei naktinių klubų, vaikam nereikia vakare didelių atrakcijų. Visas atrakcijas darykim iki pietų, psichika bus ramesnė. Vaikam nereikia prabangių patiekalų nerealiuose kažkokiuose restoranuose, kurie daug kainuoja. Vaikam reikia viso to, kas ilsintų jų psichiką. Ką tai reiškia? Įprastų dalykų, pramogų galbūt daugiau, bet jeigu matome, kad vaiką pramoga išvedė iš pusiausvyros, vadinasi, tai ne jam, dar ne jam.
Ir pamatysim, kad nu, nekainuoja visą tai tiek daug. Tiesiog atostogos irgi savotiškas yra iššūkis išmokti gyventi taip, kaip gyvenasi. Vaikai labai greitai užauga. Gerai, trumpą pertrauką padarom, dar vis dėlto klausimas, o kaip vertinti ir kaip vertinti atostogas atskirai ir kaip apie tai pasakyti vienas kitam ir su kokia reakcija galima susidurti apie tai pasakius po pertraukos. Tęsime atvirą pokalbį vyrų ir moterų atostogų ypatumai, apie tai šiandien diskutuojame. Psichologė Ramunė Murauskinė ir lektorius Vaidas Arvasevičius šiandien mūsų laidoje įvairių aspektų ir atostogų, ir apie pinigus, ir apie šeimą, ir apie vaikus pakalbėjome. Klausimas, kai ar ką nors reiškia poros santykiuose, vyro ir moters santykiuose, jeigu staiga paaiškė, kad priartėjus atostogoms vienas, kuris nors iš sutuoktinių, reiškia norą atostogauti vienas. Ar tai yra signalas koks nors? Gali būti, taip. Ar ne? Visų pirma, tai reiškia, kad žmogus atrado gyvenimo laisvę. Jisai įsidrasino pasakyti, aš noriu. Ir greičiausiai, kad sako partneriui tai, kas su labai didelė tikimybė netiks. Gali tikti gal dažniau vyrams, kai moteris sako, aš važiuosiu viena. Aišku, irgi labai priklauso nuo santykių ir nuo moters. Jeigu tai yra patikimas partneris, tai valio, važiuoji viena ilsėtis, nes aš žinau tada vyro poziciją, aš žinau, kad tu tikrai važiuosi ilsėtis, o ne kažkaip tai, bet jeigu tai nėra patikimas partneris, tai gali kilti abejonių dėl, na, dėl įvairiausių dalykų. Padarumo, nepadarumo ir taip toliau. Bet tas signalas apie laisvę, Ramūnė, jisai kažką reiškia daugiau, ar ne? Tai reiškia, kad... Nebrandu žmonės. Kad jis nori laisvės kažką daryti, ne, to, kas gali pakenkti. Na, žiūrėkit, yra, pavyzdžiui, vyras, kuris mėgsta lipti į kalnus. Lipa į kalnus, gimė ir pradėjo lipti į kalnus. O moteriai nesinori lipti į kalnus. Ir vienas kitą prievartauti, va, kartą per metus atostogas, ir tada normaliai vyras nori savo svajonį išpildyti, nes, nu, jį tai veža, o moteriškė nenori lipti į kalnus. Tai kaip gerai, kai žmonės užauga, tiek subręsta, tiek sąmoningi pasidaro, kad vienas kitam leidžia pildyti svajonės. Pusę metų į jūrą, prašau, varyk, tu kaifuok nuo gyvenimo. Čia yra didžioji meilė iš tiesų. Mes prisirišom. Nėra blogaja prasme signalas, kad ne, man tai netiek atsibuodui, kad aš jau ten nebūtinai. Ne. Nes aš, pavyzdžiui, irgi rašau knygą šiuo metu ir aš kaip nusiraučiau į pajūrį, va tik rašyti be nieko, be vaikų, be vyrų, be nieko. Ir net greičiausiai neskaminčiau iš vis, kaip jiems sekasi, nes viskas gerai yra. Bet ja, daug labai žmonių yra nebrandus ir dėja turėčiau pasakyti, kad labai daug sutinku moterų, kurios išgirdusios, kad aš noriu vienas atostogauti, gali su labai didelė tikimybė pagalvoti, aš jau nereikalinga, mane čia palieka, gal dar kažkokie įtartini draugai, ten kažkur tai kažkas tai. Ir tai reiškia, kad moteryje žiojėja didžiulė skylė, kuri, jinai galvojo moteris, kad tą skylę turi užpildyti vyras. Ir dabar vyras sako, upsikas, bet aš varau gyventi. Ir jinai sako, o aš. Ir aš sakau moterims, labai gerai, kad jums dabar blogai. Kodėl? Todėl, kad yra galimybė pačiai tą skylę užsipildyti. Ir išmokti gyventi ir vienai. Išmokti vienai. Vienai tai nereiškia, kad aš pasmerkta, čia depresija kažkokia, tai ne. Atrasti galimybės įvairiausios. Taip, tai reiškia, kad aš darau, ką noriu, aš neprivalau derintis. Tai irgi psichikai yra didžiulės atostogos, kai neprivalau derintis, kada keltis, kada eit miegoti, kada dar ką nors daryti. Tiesiog, va taip, va, plaukiu pasroviui. Ir kai moteris moka pailsėti tada, kada jinai gali jau nebegalvoti, o ką jis, o ką jie, vaikai, nes mes sukam savo protą, o ką įdomu, ką jis ten daro, ar vaikus pamaitino, ar aprengė, ar jeigu vėjas, ar kepurį uždėjo. Ir kai mes pajėgiam išjungti, vat, mygtuką surasti, off, kur tas mygtukas, ir tiesiog atsipūsti, tada tai yra kaifas. Ir aš labai linkiu tiek taip užaukti, kad jeigu atsiranda poreikis pabūti vienam, gal savaitę laiko, gal 10 dienų moteriai yra per daug. Mes turim derintis. Moteris tikrai Lietuvoje yra labiau sužalotos ta savistovumo prasme. Jos nesijaučia pilnavertės. Vyrai kitaip sužaloti, bet jie po vieną irgi kažkaip gerai jaučiasi. Moteris yra labiau sužalotos ir tai kelia grėsmę. Tai nereiškia, kad reikia
skaudinti moterį. Jeigu jinai išleidžia ramę dušę 4 paroms, vadinasi, aš turiu susiorganizuoti taip laisvalaikį, kad aš įtilpčiau tas 4 paras. Moteris, kai jaučiasi saugios, jos tada nurimsta. Bet reikia laiko. Mes turim tik tokius partnerius, kokius mes turim. Kitokių nėra. Ir nereikia sakyti, ką tu čia nenormali tokia. Taip, va tokia moteris dažnai labai būna šalia vyro. Vyrui išleisti moterį vieną, kaip atrodo tas vaizdas. Vyras, jisai gali ramiai susitaikyti su šita problema, sakykime. Nes nu, jūs gali jaustis iš tikrųjų čia pažemintas maždaug. Kaip čia be manęs? Ar gebės susitaikyti su tuo, ar ne, kaip jis jausis, priklausys nuo to, kaip klostėsi šeimos santykiai metų metais. Tai nėra kažkas tai tokio iš dangaus nukritusio. Pasitikėjimas moterim, nu, vyro akimi žiūrint, taip, pasitikėjimas moterim, jisai formuojasi ne per tą vat momentą, o per visą patirtį. Tai jeigu tas pasitikėjimas susiformavo kaip toksai, tai kur tu be išvažiuotum? Tas pasitikėjimas yra tas pats. Kitas aspektas, kai moteris sako, aš norėčiau visai vat viena patostogauti kokią savaitėlę, gal su vaikais išlėksiu, netgi su drauge, irgi su vaikais, mes moterų kompanija, šmunkšti ir, na, žodžiu, kaip tu čia, ar kaip tu neprieš, tai tik tai prašom. Kodėl prašom? Ne todėl, kad, o, man bus laisvė. Tam tikra prasme ir man bus laisvė, taip. Aš galėsiu namuose tvarkytis, žiūrėkit, rolės savaitėj mano atsitraukia, taip, rūpintis vaikais, rūpintis žmona, aš galėsiu kažkiek laiko skirti gal labiau savo ir savo laiką planuotis, kaip aš noriu. Kitas yra dalykas, labai svarbi žinia, mano moteris gali ir be manęs. Atrodo, skamba keistai, bet pat, Ramunė kalbėjo apie tai, kaip moterim šita žinia nuskambėti gali, o kaip vyram gali šita žinia nuskambėti. Moteris gali ir be manęs. Ir tai yra gerai. Tai reiškia, kad moteris jos ypatingai intensyviai kabinasi į mus, remiasi mumis vyrais ir mums apsunksta. Kai mes matom, kad moteris nori su mumis atostogas, su mumis bendrauti, su mumis išeiti, su mumis pasivaikščioti, su mumis viską daryti, su mumis. Erdvės pristinga ir kai staiga moteris sako, nu staiga galbūt taip neįvyks, bet kai moteris sako, aš norėčiau patostogauti su drauge, arba su vaikais, arba viena su drauge, tiesiog mums tai yra žinutė, kad moteris jinai gali kažkiek ir pati ir be manęs ir tai reiškia, kad iš manęs nebus nuolat pešama, traukiama, imama, aš nebūsiu tiek eksploatuojamas, taip. Kitaip sakant, kitas žmogus irgi pasirodo yra savistovis, savarankiškas pakankamai visapusiškas, visavertiškas galbūt ir na, aš nesu tik skylėm užpildyti, aš esu partneris, su kuriuo gali būti, bet gali būti ir be manęs. Tai, tai tas jausmas, jis geras ir ta žinia, kad moteris gali be manęs, jinai nėra neigiama. Čia nesveikuose santykiuose gali būti neigiama patirtis, bet aš kalbu apie tą sveiką tokį požiūrį. Man norėtųsi moterims tokį palinkėjimą vasarai nusiųsti. Jeigu mes zurzgėme dažnai, kad nu einam pasivaikščioti, nu, man labai patinka ten kažkas, tai nezurzkim, netemkim, mes tiek energijos išveikuojam, einam. Eikime, pakaifuokime ir grįžkime, tada turėsime ką papasakoti. Pačios sau būsime įdomios, pačios sau išpildžiusios tą norą ir tada ramesnės būsime. Ir kaip tik tam ir vyrui irgi bus labai įdomu paklausyti, gal kokią voverytę matė, gal kokį paukštį neįprastą matė, o medį kažkokį dar. Kažkaip tai tiesiog pasistengime labai daug dėl savęs padaryti, nes yra tiesiog galioja toksai visatoje dėsnis. Ko man trūksta, jau kai aš esu suaugęs žmogus, aš viską dėl savęs galiu susikurti. Šitaip moteris augdamas ne kaip tik vyrai įpareigoja. Vyras jaučiasi įpareigojęs. Gerai, dar čia galima būtų daug matyti patarimų išklausyti, bet esminius jau išgirdome, darykite išvadas ir matyt bus viskas gerai. Tai tiek šiandien laidoje Atviras pokalbis. Ačiū visiems uždėmesi. Iki kitų susitikimų. Sudė. Jūs klausotės žinių radio.